Na, su tokia Audi bulvių nenuvažiuosi. Tai žiūrėkit, kokie grožiai padaryti. Tai atliktas salono apšvietimas. Pilniausias komplektas, kuris tik įmanomas. Nes pagal originalą mes turėjom tik dalinį apšvietimą. Tai turėjom tik šešėlius štai čia, mažą diodėlį čia. Taip pat buvo apšviesta irgi čia turėjo klientas apšvietimą, bet pasikartosiu tik vieną spalvą. Tai buvo tik balta, vos ten šviečianti. Dabar turi vadinamą double shadow, 2 lygių apšvietimą. Taip pat sumontuota juostelė štai čia. Dabar krenta šešėlis ant aliumininio korpuso. Nežinau, sufokusuos, nesufokusuos, štai taip tas visas dalykas atrodo. Tada viršui irgi, iš viršaus į apačią. Tada durų rankenos, čia kišenytė, ten kišenytė, kojo apačia. Taip pat padaryta pas mus pavarų dėžės svirtis irgi padaryta, štai taip kelmas pas mus apsišviečia. Va, tai dabar spalvos reguliuojasi, ryškumas keičiasi, spalvų kiek norit. Dabar yra netgi pasisveikinimo funkcija, kuri atrodo štai taip. Yra visokiom spalvom, galima baltai, prie baltos mašinos gal labiau tinka štai toks pasisveikinimas. Spalvų įvairovė dabar irgi soti. Štai taip atrodo pas mus mėlyna, raudona, violetinė galim, visai gražiai atrodo violetinė, rūžava gal labiau mersam tinka. Tai va, gale pas mus irgi tas pats.